Sveiki žvėjai, sveiki žiūrovai. Tai pagaliau atvykau į žvejybą po ilgą laiką. Pradėsiu vėl kurti filmukus. Tai labai labai smagu. Po pusę metų vėl grįžtu. Tai šiandien pabandysim linukus. Už manęs yra dugninės. Ir tuoj biškį papasakosiu apie jas. Tai bandysim, nežinau kas gali užkipti, gali būti karosas, lynas, karpius, kad ir sazanas čia gali užkipti šitame ežere. Ir dar pasivaikščiosiu su spiningiuku, su ešeriuku pabandysiu, ant džigo. Turiu masaliukų biškį, perčiuko, tai ant jų va pabandysiu. Be to vakar švenčiau gimtadienį prie tokio tvenkinuko, tai atsidariau sezoną žvejybos, pagau pirmą ešeriuką, štai nuotrauką to ešeriuko ir... Nu ir ką, ir pradedam ruoštis ir metamės meškeras. Tai va, žvejoju, bus mano, va, štai tokim, su abiejais, su tečiu feederiais. Pas mane štai toks, va, tokie patys feederiai, tikritis biškis skirias, valai abiejų po 11 kg laiko, mano 0,22 tėvo. Kažkas irgi panašus, bet tiksliai neatsimam. Štai va, tokį užsidėjau sistemėlę tą matus. Tėtis dar neusidės sistemėlės, bet tuoj pat užsidės, tai tuoj parodys, kokius pašarus naudosim ir pradėsim žvejybą. Tai va, šiandien naudosim štai tokį traperio marcipaninį pašarą, linką ras. Tikrai manau, šito pašaro daug kas žino, kurie būtent linus gaudo. Tai va, štoks pašariukas. Dėsi, va, turiu du pakius. Tai dar tada įdėsiu kukurūzų. Štai. Sukiausi kukurūzų turim, viskas kas su nuolaida pigiausia. Tada dar dėsim avižų, štai, tokių. Ir su spomba, va, pamėtysim. Turiu spombą nusipirkęs, tai čia naujas dalykas, kurį panaudosim šį sezoną. Štai spombikė. Nu ir ką, ir dedam turbūt, nežinau, nėra čia ko laukti. Pirmą kartą išbandysiu tokį marcipaninį pašarą, tai net nežinau, nekada mes naudodam tą raudoną. Kas tikrai yra žiūrovai, tai tikrai žino, kokį mes naudodom. Tai ką, pilom. Opa. Kvapas geras, geras įduomus toksai. Juoda šitas pašaras. O. Štai, pažiūrėkit. Opa. Labai, labai gera konsistencija. Nu ką, dabar sudėsiu, nu ir parodysiu, kas gavus. Va, pašaras supyliu, štai toks pašariukas, yra biški ir tų džiuvisėlių toksai, va, toks pašariukas, skaniai kvepia, tikrai geras. Ir dar pamiršau paminėti, kad naudosiu būtent, tuoj, va tokį, marmakso, va tokį, marcipaninį, kaip jisai, melasa marcipanas, vadinas, papildas jaukui, va. Štai va tokį dar naudosiu. Ir viskas užpilta kukurūzais. Tai dar vieną dalyką nusipirkau. Štai kamerytė GoPro 8. Pagaliau galėsiu užfiksuoti savo visus kibimus. Ir bet netyčiau užmiršau laikiklį ant krūtinės. Ir negaliu dabar pafilmuoti. Neturiu kaip. Tai taip gavus biškį netyčia palikau. Nu ir nu ką padarysi. Nu, tęsim dabar. Nu, da, pabaigsiu pašarą maišyti ir... Nu ir pažiūrėsim, kaip čia mum pasieks, apagausim tą linuką, ar, nežinau, karosą, ar karpį, bet ką, kuo jo raudė, tai ar ne, nu ir pažiūrėsim. Pilsiu va dar kukurūzų, labai geras skystis, labai gerai va supilsim va visą, labai geras pagardinims. Ir pilsim dvi skrabutės kukurūzų į pašarą, jo, ir ant dviejų žvejuosim. Tai va supilu visą, indelį va. Gardžiai, labai gardžiai linukui turėtų patikti. Gal tikėkimės patiks linukui. Nežinom, ar jam patiks, ar šiandien jisai aktyvus, ar kaip bus. Bet va, diena tikrai gera, neįvėjęs kažkoks rame, apniukus diena. Dabar marots yra 10 ar 11 laipsnių šilumos. Tai, nu tai va, ir va, supilam. Štai supilus kukurūzus, va taip atrodo. Dabar pilam avižų dar. Nu ir marcipan. Gerai. Nebijokit, visas šiukšlės surinksiu, tikrai
parsinešim namo ir išmėsim šiukšlių. Neišmėtysim, nepaliksim. At jūs irgi stenkitės nepalikti šiukšlių, mylėkit gamtą, visas šiukšlės surinkit ir išsineškit namo, nes bus gamtos saugai iškviesta. Supilu visą marcipaną. Gerai, štai, puiku. Pažiūrėkit, labai puikiai, labai smagu. Šiaip labai smagu dabar žvejoti, nes taip seniai nežvejojau, va, supilsiu visą marcipaną, gerai, šitą abiškį skyšį. Gerai. Nu va, puiku, to išmaišysiu, parodysiu galutinį rezultatą. Tai va, štai gavus toksai va pašarėlis, kukurūzų, juodas, toksai su avižuom biški pabartų. Džiuvėsėlį labai gerai. O ant kablio dėsim štai kukurūzų, tokie patys, kur ir dėjom pašarą, ir dar plus sliekų. Dėsim kokį vieną sliekiuką ir kokius 2-3 kukurūziukus. Tai manau, tikrai turėtų patiklinukui toksai vaderinukas. Tai ką, einam dabar prie meškerių ir pradėsim užsimetinėti. Gerai. Lengvi sistema. Lengvi mesis. Gerai. Gerai, va, puikiai. Labai gerai. Dabar nusies dabar ant dugno. Puiku. Marot turiu. O gal ir nežinau. Lyg ir priešinus, jo priešinus, kojytė. Turiu, jo kojytė, ne, jo kojytė, kojytė. Va, prašau, pirma mano feederio atidarimas, pirma žuvytė, štai kojytė, maža. Aš ją paleisiu būtinai čia, ant slieko va, paėmė. Tuoj parodysiu jums. Va, gražuolė. Štai, gražiu, gražiu kujytė. Labai gražiu žuvytė. Aš ją leidžiu, nekantinu. Va. Puiku, viskas. Atsidariau feederio sezoną. Liuks, labai smagu. Parašykite komentarus, kaip jums žvejybas, kaip linukai vaikšto jums. Gal kokius, va, parašykite, jeigu va, linai, karpiai, karosai, va, man tokius žuvis duomintų, jeigu va, tarkim, jums kaip sekas va žvejuoti tokią žuvį. Parašykite būtinai komentarus, įdomu, tikrai būtų paskaityti. Nu, gerai. Va, o kada kirsti, nežinau. Ir laukia. Jeigu kad galit parašyti komentarus būtinai ir tą, kokį jūs esat jūs didžiausią lyną per gyvenimą pagavę, kiek centimetrų, kiek kilogramų, įduomu tikrai paskutyti labai. Nes seniau, kai buvau tai ir kažko paklausdau, labai būdo smagu pasiklausyti tikrai, kaip jums sekas. Ir tikiuos, kad dar yra kas mani žiūri, nes nežinau, ar dar kažkas iš po praeitų metų mani dar žiūri. Prenumeratorių pakilo nuo praeitą, nuo paskutinę video, bet ar žiūrovai pasilika, tai čia jau nežinau. Bus įdomu sužinoti. Ant abiejų, kimba, ant abiejų. Į tėvukui daužą, į man. Gal vėl koks būrys užplaukė, nežinau. Abie meškeras pradėjo malti. Tečiai, tai toksai ramesnis, kaip jums gal net lyna gali būti.
tai be mokslo. Nes jis toksai jau buvo toks kelims biš. O man atidaužiu, tai iškukuoju. Čia yra įraudžių, bet raudės aktyviai taip nekenčia. Labiau kukuoju. Gerai, nieko. Leidžio kažkas. Tai va, šiaip netaip įtešiu pavyko įkalbinti vieną kujytę. Labai mažytę, va. Maža kujelė. Einam, tai papaleisim. Na, einam, paleisim po kujelę. Ne, imam tokių mažų žuvyčių, mes jas labai gražiai paleidžiam. Va, plauk žuvytė, ate. Va, einam, plaukė. Va, puiku. Įtetis atsidarė sezoną. Smagu tikrai. Jo, bet labai gaila, kad neišėjant liūnų pagauti. Kas, nu... Gali būt, kai nepasiseks liūnų pagauti, bet bent jau būsim atsidarę sezonus. Nu ką, paskutiniam žvejybos akimirkom, užkibo kojytę ant slekiuko. Šiaip netaip dar vieną iškabinom kojytę. Tai čia buvo musėt paskutinė žuvis mano, nes jau važiuosim namo. Visą dieną pražvėjom, liūnų nepavyko pagauti, nu, bet ką padarysi, tai išvada tokiu, kad dar anksti žvejot liūnus, tuo aš ją paleisiu tą kojytę. Ir po biškį vat, ruošiamės ir važiuosim namo. Tai ačiū, kas mane žiūrėjot. Greičiausiai dar rytoj važiuosiu į tokią kūdrą pažvejuot, karosiukų. Tai gal galimai galiu ten irgi kelti video į YouTube'ą. Ir nu ką, nei žvina, nei degos jums. Ir viso geriausia. Iki kitą kartą.